Чаю вы слышали, блядь, ребёнок без поседария, ебать мой, этот самый. Чем ты спросил, ты досидея дар тек пати, вот главное все, пидисока, с дзеркальта проводжевать. Кас патика, ты патика. Уже твой ира нида. Shed a few tears too. Ain't that love?
Gal geresnį žaidimą ir nėra, kas liečia auto simuliatorius. Atstumai neriboti, bet važiuoti, galiai žino, tūkstančiais kilometrų. Bet. Peizažai keičiasi, viskas keičiasi, oro sąlygos keičiasi. Gyvenimas gyvens. Grafika irgi ganėtinai stipri. Kad būtų šunkelių daug visokių, tai būtų dar įdomiau, aišku. Taip, atsižymim. Давай, жуем, кидаем.
Mersis galvno. Aš galiu duoti reklamą Mersiui. Mersas yra galvno. Paskutinė galvno, kokia be gali būti. Niekada daugiau šio neįvysiu. Garažą šitą jau nupirkau. Nuosavą turiu garažą. Tuoj žodžiuosim. Atšimėsim, kad mes ten esam. Šiuo pulsėvėti. Хочу здесь жить. Манча ботинка. Gerai, jau žiūrėjom toliau. Man labai patiktų, kad nebelytų. Upapa. Kažkur karvės mykė, bet elniai gal. Ferma šunys. Kelius. Nu, šitų dėžių man jau labai nepatinka. Давай мы сейчас нустумсим, как не трудно ужинять. Опа-па, вот так вот. А там после этой сисим. Всем улыбай не потинка. Сергей, ромей. Čia tvoryti, vaikeliai. Vokietė, blėt. Thank you.
būtų vago. Būna vagai, blecha, prapolė grafikai. Yeah.